Europos taryba šiandien ir rytoj pagrindinį dėmesį skirs Europos ekonominiai situacijai spręsti, taip pat klimato kaitos konferencijos pasiruošimui Paryžiuje. Tikrai turime daug sprendimų, kuriuos reikia priimti ilgalaikėje perspektyvoje iki 2030. Ir Lietuvai yra daug svarbių klausimų, bet kol kas tie siūlomi sprendimai Lietuvai tinka. Mums reikia užtikrinti, kad mūsų pramonė nenukentėtų, kad turėtumėme vienodas konkurencinės sąlygas su kitomis šalimis. To sieksiu tarybų ir manau, kad pasieksiu. Taigi, kol kas nuotaikos yra neblogos, o užsienio politikos ryties diskusijos lies Ukrainos, be jokios abejonės, tolimųjų ir artimųjų rytų problemas, terorizmą tarptautinį ir aišku, sveikatos ebolos epidemijos klausimus. Lietuvai svarbu taip pat, kad jau rytoj mes dalyvausime ir aš dalyvausiu, kaip būsimoji ES šalis susitikime Eurozonos šalių darbiniuose pietuose, kur kalbėsime apie Eurozonos problemas ir jau reikės prisimti atsakomybę ir spręsti jas kartu jau nuo rytdienos. Ačiū.